Uostamiestyje narkomanų irštva vadinamas bendrabutis. Atvira paslaptis. Čia pat platinami ir vartojami narkotikai. Kai kurie bendrabučio gyventojai slėpdami veidą atviri. Gaivinti perdozavusius narkomanus kone kasdienybė. Galiu prisipažinti, kad asmeniškai savo rankomis į kitą pasaulį nesiunčiau, o gelbėjau narkomanų gyvybės. Jie gulėjo mėlyni ant asfalto ir aš juos atkapščiau. Bendrabučio gyventojai įtarė, kad uostamiestyje mirtis sieja naujas narkotikas, tačiau koks, sako, nežinoja. Nežinau, nemačiau. Aš, kaip jums sakyt, vieną kartą buvau čia policija atvažiavusi, ten taip ir taip, aš pasakiau, aš ne narkomanas, sakau, šmonokit mane, sakau, aš šalkašas, į parodžiau bunkį alaus, o, į pas mane, aš alkoholikas. Pasirodo, karfentanilio ir metadono mišinį kaip narkotikus platino taksistas, 37-erių Igoris Jurovas. Jis kadaise pas buvo priklausomas nuo narkotikų. Šiaip girdėjau, kad yra, vat, nu, ten mirusių, ten vienas ten kažkur tai taksi automobilį, kitas kažkur tai laiptiniai miręs. O kas konkrečiai ir ką tai jau tikrai, nu, o kad gali būti, tai čia, tai visko gali būti. Nustatyta, kad per mėnesį nuodingas narkotikų mišinys nusinešė dvi gyvybės. Dar 114 narkomanų greitosios pagalbos medikai išgelbėjo. Įtariama, jie buvo perdozavę to paties narkotiko. Jo stiprumas yra tame, kad jis yra 10 tūkstančių kartų stipresnis už morfijų ir tai yra sintetinis opioidas, sintetinis narkotikas, jis yra plius dar maišomas su heroino pakaitalu metadonu, kas automatiškai sudaro stipresnį jo poveikį ir yra nenuspėjamas poveikis žmogaus organizmui ir dažnai nesuderinamas su gyvybe. Medikai sako, karfentanilis vaistas stipriam skausmui malšinti, tačiau medicinoje jis naudojamas itin mažomis dozėmis. Nuo didesnės sustoja kvepavimas. Jeigu bus panaudota dozė nors trupučiukai didesnė negu terapinė dozė, tai įvyks mirtis dėl kvepavimo sustojimo. Medikai sako, kad į Lietuvą kas mėnesį atkeliauja 40 naujų narkotikų rūšių. Išbandant klientų. Ir niekas nežino, koks tas poveikis, taip, ko tikėtis. Taip, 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 būtent nežino, koks tas poveikis, bet paprasčiausiai seni narkotikai, kai jie atkeliauja, kažkur tai per metus laiko jie patenka tada jau oficialiai ekspertam, jie yra tada ištyriami, matoma į sudėtis ir panašiai. Tačiau, kai jie ateina čia, nieks nei jų formulės, nei pavadinimo, nieks apie juos nieko nežino. Jie tiesiog patenka į rinką ir jie yra vartojami. Karfentanilis taip pat naudojamas kaip raminamasis vaistas dideliems žinduoliams. Iš kojų jis išverčia nedramblį. Uostamiestyje narkotikų mišinio su šiais vaistais dozė kainavo 20-30 eurų. Tiek pat, kiek ir heroino. Reporterė Gintarė Butkienė, Klaipėda.